Tai sveikiname su visais Lietuvos futbolo A lygos stebėtojais, žiūrovais ir galiais ir pristatom jums dar vieną mūsų tinklalaidę. Aš Vaidotas Kazlauskas, mano kolega Karolis Tetiagas ir šiandien mūsų svečias, nuotoliniu būdu svečias, tai yra ilgametis Lietuvos futbolo A lygos žaidėjas, žinomas futbolininkas Mantas Fridrikas. Tai sveikas Mantai, kaip tu? Sveiki, sveiki, viskas tvarkoja, viskas pabiški patreniruotės, kaip sakau, va, laukiau šito interviu ir viskas tvarkoja. O treniruotė viena per dieną ar turi dvi treniruotės dar per dieną prieš sezoną ruošintis? Būna porą kartų per savaitę, kur turim dvi treniruotės, tai pirma treniruotė būna stipresnė, antra labiau tokia stabilizacija, kaip sakau, vakarinė, tai va tiek. Šiaip Antai, atsiprašau, mes čia taip, karantinas iš tikrųjų nemažai pakeitė taip žmonių gyvenimų, pats labiau esate intravertas, ekstravertas ar, sakykime, tie visi dalykai privertė gal surast kažkokių naujų hobių ar primirštų, ar kaip sekasi su šeima, su vaikais, galit gal pakomentuoti šiek tiek, ką veikiate laisvų laikų, kurio, kaip suprantu, turite daugiau nei prastai. Nu kaip, matot, žmona dirba iš namų, kaip sakau, dukrelę vežu rytais į darželį, tai dukra kaip ir iki vakarą darželėje, tai grįžtų po treniruotės, pietų miegas, stengiuos žmonai nesimaišyti, kaip sakau, namuose, išeiti kažkur pasivaikščioti ir tiek. O kada pradėjote pirmenybėms ruoštis ar tarp sezonių, palaikėte formą, gal bėgiojote, nėrėte į eketes? Ne, nert nenėro, bet gruodžio mėnesį turėjom, kaip sakau, su komanda 3 kartus per savaitę vakarais tokį lengvą pajudėjimą, tai susirinkdom, truputį treniruoklių salę, pasižaidimas ir gera nuotaika ir vėl vykdome visi į namus, kaip sakau. Kažko Vaidai norėjai klausti? Ne, tiesiog irgi bendrai apie tą visą karantino situaciją, bet dabar tiesiog jūsų komanda jau gavo A lygos licenciją, tai nežinau, kiek iš tikrųjų yra lengviau ir galbūt nuimate tokio papildomo spaudimo tiek jums, tiek galbūt komandos vadovams ruošiantis naujam sezonui A lygos, debiutiniam jūsų komandai beje. Ne, tai žinot, tas dalykas, kad A lygos licencija, kaip sakau, nu, viskas buvo tvarkoj, dokumentacija, pati komanda, pati, kaip sakau, piramidė, viskas buvo tvarkoj, tai mes, kaip sakau, prieš porą mėnesių žinom, kad nu, turim gauti tą licenciją ir neturėtų kažkokių būtų trūkdžių didelių. Na, vis tiek, turbūt daugiau žinoma, mes čia kalbėsim apie futbolą, bet turbūt pradėkime nuo jūsų, kaip ir tėvo, brolio sąsajos, iš tikrųjų yra nemažai tokių įdomių dalykų. Turbūt ne vienas futbolo sirgalius matė ir filmą sukurtą būtent jūsų klubo iniciatyvą. Tai kalbant apie tą jūsų ir tėvo sąsają, ar jau taip žvaigždės lėmė, kad tapote futbolininku, kas gal taip iš šono savaime suprantama, ar bandėte vienu metu dar gal kažkokius kitokius sportus? Ne, žinokit, kažkaip nuo pačios, kaip sakau, vaikystės, nuo tų mažų dienų kažkaip traukė tas futbolas, tą tėtį mačiau visą laiką žaidžiantį, į rungtynės eidavau, tai ar užsienį žaidė, ar Lietuvoje, ar už tą pačią rinktinę kažkaip patraukė mane labai stipriai ir kažkokių kitų sporto šakų nu, nebuvo tokio susidomėjimo, tik tais, kaip sakau, tik futbolas ir tiek. Bet taip pat įdomu būtų vis tiek. Kokio galbūt amžius būdamas pats jau pradėjote suprasti, kad na, jūsų tėvas nėra, vadinkim, tiesiog futbolo žaidėjas, o tai yra legendinis Vilniaus Žalgirio Lietuvos rinktinės futbolininkas. Kada atėjo tas toksai supratimas, vadinkim, labiau? Nu, manau, kaip pradėjau jau kaip truputį tos pirmus žingsnius didesnius žengiau futbole, tai gal nežinau, nu, kaip sakau, išmokau pataikyti kamuolį geriau, visą kitą, bėgti greičiau, tai gal nežinau, tie pirmi treneriai priminė kažką apie tėvą, apie juos, kažkaip vėl pradėjai žiūrėti tas rungtynės, visą kitą. Nu, tai manau, toks amžius, gal 7-8 metai iš tikrųjų, 2-3 klasė, aš manau, jau buvo toks didelis suvokimas, kad tuo metu jie buvo didelio žvaigždės, kaip sakau. O jūs kartu keliavote su tėvu, nu, kai jis persikėlė į Austriją, kaip suprantu, po to išvykote su juo, bet atsidūrėte Lietuvoje, tai gal galite plačiau papasakoti apie tą visą tarpsnį? Nu, tai kaip gyvenam Austrijoje, kaip su šeima 3 metus, aš sesė, mama ir tėtis ir paskui teko grįžti į Lietuvą, kadangi nu, įvyko šeimoje tokios nu, skirybos, įsiskyrė tėvai, mes patraukėm į Lietuvą su mama ir sesė, o tėtis liko tenais ir lik šiol gyvena. Kiek dabar galbūt palaikot tą ryšį su tėčiu, kuris aišku dabar yra Austrijoje, vis dar gyvena, kuria gyvenimo ten, kiek dažnai tas ryšys palaikomas dabar būna? O ir išėjai, žinokit, labai dažnai dabar į savaitę, tai tikrai kartą susiskambinam, plus tėtis čia turi
turi, kaip sakau, Lietuvoje sodybą įsigiję su savo draugė, žmona, kaip čia pasakyti, tai vasarą susimatom realiai 3 mėnesius laiks čia nais būna, tai iš tikrųjų, kaip savaitgis laisvesnis, taip stengiamės į tą sodybą davažiuoti, ar jie čia iki Kauno, čia iš tikrųjų Ukmergė Kaunas, tai čia valanda kelio ir mes vėl visi kartu. Na ir dar, žinoma, įdomu futbolo sirgaliams, manau, daug kas tikrai nėra matę žaidžiančio dar Luko Fridricho, nors jisai tikrai sėkmingai žaidžia Austrijos antroje pagal pajėgumą lygoje. Galbūt taip mažiau matantiems futbolo sirgaliams gal gali taip truputį nupasakoti, gal kokios jo tokios stipriosios savybės ir ar, kaip manote, ar jau jisai ar pradės legionieriaus karjerą, ar visgi greičiausiai kils būtent į Austrijos Bundesliga? Nu, dabar mes čia kalbėjom, nežinau, prieš 2 savaitės turbūt, tai jis pasirašė kaip ir naują kontraktą su antros lygos, Bundeslygos Austrijos klubu, 3,5 metų, iš tikrųjų gerą kontraktą, labai labai patenktas, labai laimingas šios skemno visą kitą. O dėl tų gerų savybių, tai žinot, jisai gali, kaip sakau, ne tik polime žaisti, gali ir kraštinių saugų, net ir kraštinių gynėjų, iš tikrųjų labai universalus yra. Abiejomis kojomis žaidžia, bet jisai, kaip sakau, gyvena to futbolo, nuo ryto iki vakaro. Prieš treniruotę pirmas atvyksta, po treniruotės papildomas darbas, vakare vėl. Kaip sakau, mano brolis gyvena, nu, tikrai. O dabar kalbant apie jūs, taip teko truputį tą istoriją pasižiūrėti, pradėjote nuo pirmos lygos, nuo Kauno Atleto, tenai taip pat žaidėte vidurio gynėjo, nes statistika rodo, kad taip gan nemažai pelnėte įvarčių, tai ar dabar pasikeitė tą poziciją, ar nuo 15, 16, 17 jau žaidėte būtent vidurio gynėjo? Nu, kai perėjau pirmą lygą į atleto komandą, tai buvo treneris Bričkus, kažkaip jis mane norėjo matyti atraminių saugų labiau, kad į priekį kažkaip traukčiau, tos perdavimus atlikčiau, dvikovas laimėčiau, tas atakas pradėčiau, tai kažkaip pradėjau atraminių, bet paskui mane laikų bėgant žemyn patraukė jau link centro gynėjų ir, kaip sakau, žaisdavau ir centro gynėjų, būdavau retkarčiais ir kairių gynėjų, bet, kaip sakau, esu toks truputį aukštesnis įsakyta, tai mane traukė labiau į vidurį. Tai va tiek. O kaip persikėlėte į FBK Kauną, kas jūs pastebėjo, kaip tenai atsidūrėte 2007 metais, visgi komanda tikrai buvo čempionė, bet jums kaip turbūt nedaugeliu jaunų futbolininkų berods ir už Šilutę neteko pažaisti, o iš karto ir į FBK Kauną žengėte? Nežinau, nu, iš tikrųjų turėjau gan gerą sezoną atletę, kaip sakėt, įmušiau tų įvartukų, visą kitą, stebėdavo kiekvienas rungtynės mūsų vyriausi treneriai pirmos komandos ir kažkaip vieną dieną prie, sako, norėtume man tai su tavim pasikalbėti ir pasirašyti ilgą laiką kontraktą, tai kažkaip labai apsidžiaugiau, nuvažiavau su mama, kaip sakau, nes darbau nepilnametis, pasirašim tą ilgą laiką kontraktą ir viskas. Bet šiaip irgi įdomus dalykas, tarkim, dar turbūt tais laikais ta pirma lyga buvo šiek tiek kitokia negu dabar yra, turbūt pagal pajėgumą, pagal viską ir, nežinau, jūsų paties manimu, kada oficialiai prasidėjo jūsų profesionalo karjera, ar tai buvo jų pirmoje lygoje, ar vis dėlto tik jau perėjus į FBK Kauną? Kauna pirma lyga, žinot, kaip sakau, buvo Kauno Jėgeriai mūsų, ta dar viena komanda, kuri dažniausiai laimėdavo tą pirmą lygą. Bet pirmieji tie dideli žingsniai, tai kaip sakau, įvyko, manau, perėjus FBK Kauną. Vėlgi, jei statistika nemeluoja, tai debiutinėme mače ir įvartį pelnėt prieš tą pačią Šilutę. Ar prisimenate kažką iš tų rungtynių, ar nelabai jau? Prisimenu, iš jau po keitimo, sako, treneris bus standartas, turi įmušti įvartį, dar Darius Gvildys buvo asistentas treneris. Sakau, nu, treneriai pasistengsiu, tai kažkaip buvo standartas kampinis. Dindau, mušiau, kažkur pataikė žmogų, paskui vėl į mane ir įkrito tas įvartis, tai kažkaip labai, labai smagu buvo. Dar lik šiol prisimenu iš tikrųjų tą debiutą ir tą patį tokį kuriozišką įvartį. Buvo kažkoks, nežinau, galbūt kolegų komandos draugų sveikinimas, rūbinė kažkas tokio ten, nežinau, kaip paminėtas tas įvartis. Nu kaip, visi pasidžiaugia, kad jaunėlis, kaip sako, jaunėlis mūsų įmušė, jaunėlis auga ir tie kažkaip pasidžiaugiam, suvalgiam po pizzą visi ir įsiskirsim namo. O dabar gal persikelkėme šiek tiek į priekį, sakot, jaunėlis, praėjo metai, bet jau žaidėte Glazge, starto sudėti,
man atrodo, kad tuo metu lygoje nebuvote kaip ir tas vienas iš tų poros vidurio gynėjo, man atrodo, ten žaidė Kančelskis su Radžiumi, aš neklystu. Tai kaip, vat, kaip ten susiklostė tą situaciją, jog būtent jūs vat, tas rungtynes tokias įsimintinas pradėjot starto sudėtyje, būdamas berods ten 21 metų? Jo, berods buvo man gal net 20 metų, dabar bijau sumeluoti. Labai įdomus buvo susirinkimas su Jose Caseiro mūsų komandos prieš rungtynės ir treneris kažkaip reikėjo sudėti visus vardina ir sako, treneris, žaidėjai trūksta kairio gynėjo pas mumis. Tai kaip sako, ko trūksta? Tai man tas sako žais. Ir man pačiam tai nuostaba buvo visa kita, bet kažkaip kairio gynėjais. Ir manęs prie labai buvo puikus treneris, prieidavo viską, kaip sakau, kaip su draugu. Patardavo, paaiškindavo, tai tiesiog sako, klausyk vyresnių vidurio gynėjų ir manau susitvarkysi labai puikiai. Tai, o viskas tikrai gana gerai pavyko labai tuose rungtynėse. O taip retrospektyviai žiūrint čia tokios jūsų įsimintiniausios tos rungtynės buvo tiek gal kalbant apie tą pačią atmosferą tam Ibrox stadione? Nu, manau, vienas įsimintiniausias iš tikrųjų ir tas, kaip sakau, pirmą perdavimą atsimenu, gavau iš Vytauto Lukšos, turbūt ta koja netruputį sudrebėjo, toks perdavimas netikslus, bet paskui kažkaip apšilau, prie tų žiūrovų kažkaip prisitaikiai automatiškai, jų nebegirdė aikštelėje, bandai girdėti vienas kitą, o žiūrovai kažkaip lieka už aikšties ribų, tai va taip, labai iš tikrųjų buvo smagu ir labai stipriai įsimintina. Ir jeigu dar šiek tiek grįžtant, šiek tiek į tą patį pirmą sezoną, vadinkim taip, tai žinau, jūs, jaunas žaidėjas, jums buvo 18-19 metų ir įeinat į FBK Kauno daugkartinių šalies čempionų rūbinę. Kas tada sukasi galvoje, man tai nežinau, visus tos žaidėjus, kas tuo metu žaidžia būtent Kaune. Kas sukasi jaunam žaidėjui galvoje, atėjus į Lietuvos čempionų komandą? Nežinau, nu kas sukasi galvoje, kaip sakau, nu, to žaidėjus plus minus visus buvau, žinojau, aišku, patiko man, kaip jie žaisdavo, bet aš kažkaip laik buvau susispyręs, tai atėjau, ten nebuvo man kažkokių labai, nu, buvo, kaip sakau, autoritetų, bet labai šiltai visi priėmė ir buvo, žinote, dar keli jauniai žaidėjai, tai kažkaip su jais, aišku, bendravimas didesnis vyko, bet, kaip sakau, tie vyresni žaidėjai, tai tikrai jie palaikė nuo pirmos dienos ir tik tais ėmiau geriausius patarimus, jų klausiau ir dirbau aikštelėje. Ten iš tikrųjų dar toje komandoje buvo nemažai labai gerų legionierių, tokia galbūt būtent išvykęs iš Kauno, tokia karjera padarė tikrai labai netikėta vartininkas Estebanas Dreiris, kuris taip yra argentinietis, bet tapo Ekvadoro piliečiu ir žaidė šalies rinktinėje gal apie 15-20 rungtynių, o tuo metu, kiek pamenu, Marijanas Kelo buvo vartuose. Tai kaip jums iš šono taip pasirodė, ar jie abu yra tokie vienodo meistriškumo vartininkai, ar apskritai tikėjote, kad būtent tas antras vartininkas sugebės taip savo karjerą kilstelt į viršų? Nu, palyginus, jeigu abu du Kelo ir Dreiri, tai Dreiris labai buvo linksmas vyrukas, kaip sakau, bendraudos visais ir tie jokeliai. Ir tą anglų kalbą pradėjo mokytis, jis atvažiavęs realiai nemokė ten nei vieno žodžio, hello ir viskas, kaip sakau, bet jis pradėjo mokintis anglų kalbą, tos lietuviškus žodžius, o palyginus jos abudu, tai kaip sakau, Dreiris buvo labai techniškas, su koja, kaip sakau, kaip su ranka galėdavo perdavimą įmesti į bet kurį aikštelės kampą, ir tai labai Rafaeliui Lidezmai patikdavo, nes tie perdavimai iš tikrųjų jį pasiekdavo, dažniausiai tai virsdavo įvarčiais, o Kelo, kaip sakau, buvo mūsų siena, mūsų tvirtovė vartose, tai jisai buvo iš tikrųjų ramesnis žmogus, bet jisai buvo, kaip sakau, mūsų tvirtovė. Vaidai, man atrodo, ten tu esi klausimą irgi paruošęs. Ne, tai tiesiog, tai FBK Kauno, vadinkim, ta era buvo, tos eros metu komanda turėjo tokį visiems neblogai žinomą savininką, tai nežinau, koks buvo jūsų santykis su Vladimiru Romanu, ir nežinau, kiek su juo teko asmeniškai pačiai bendrauti, susidurti, koks buvo tos įspūdis jūsų apie šį žmogų? Nu, žinot, jauniems žaidėjams iš tikrųjų labai sunku būdavo prieiti prie Romanovo, ten, jeigu, nežinau, nesumeluosiu, gal buvo, gal 2-3 kartai, kai su juo vyko pokalbis, bet pokalbis buvo toksai, kad jisai kalba, tu klausai, tu bandai kalbėti, jisai. Dabar aš kalbu, kaip sakau, neleisdavo labai įsiplėsti ir tiesiog mūsų šefo reikėdavo klausyti ir viską.
O po tos pergalės prieš Rangerius atsakomajame mače buvo žiesti rūbinę, žinau, gal buvo kažkokių pastabų pasveikinimų iš paties vadovo. Ne, tai pasveikina, jis labai džiaugiasi, aišku, jis norėjo, kad mes patektume čempionų lygos grupės, visos sąlygos tam buvo, jis nenuleiskit rankų, judam toliau, vyrai, iš tikrųjų labai patenktas buvo ir labai atsidavęs tam klubui, kaip sakau, buvo, ir tikrai tą klubą pastatė į tas aukštumas, kuriuose jisai buvo, tai vien tik jo dėka. O kalbant apie jūs pačius, ar daug buvo galimybių persikelti į Edinburgo Hearts klubą būtent kažkurioje sezono stadijoje? Turėjau kelias galimybės iš tikrųjų, bet paskutinioji galimybė, kuri buvo realiausia, tai bet jau klubas buvo prie, kaip sakau, prie bankroto tos ribos, prie didelių ten tų problemų. Ir tiesiog pats, kaip ir nusprendžiau, nevykti ir pati klubo vadovybė pasakė, kad jeigu atvyksi, bus sunku ir su finansais, ir su visais kitais dalykais, tai kažkaip mane pristabdė ir sustojau ir likau toliau Lietuvoje. Apskritai, kalbant apie tą, vadinkim, jūsų galbūt legionieriaus kelią, tai teko skaityti vieną interviu su jūsų tėvu, kuriame jis berods buvo jam užduotas klausimas, ar norėtumėte, kad Mandas atvyktų žaisti į Austriją, galbūt čia kažkur bandyti šioje šalyje įsitvirtinti. Ir jūsų tėvis atsakė maždaug, kad tai tikrai būtų neblogai, norėčiau, kad jis tai būtų. Ir berods tai buvo laikai, kai jūs dar žaidėte FBK Kaune, bet jūsų tėtis sakė, kad jis gavo atsakymą, esą, cituoju, FBK Kaunas prašė absurdiškos išpirkos sumos. Tai pats žinot, kokia buvo ta išpirka ir kad nepavyko, kad būtent perskelti į būtent į Austriją tą kartą. O ne tik Austriją, turėjau dar vieną variantą ir į Belgijos aukščiausią lygą, bet mūsų šefas Romanovas iš tikrųjų užsiprašė gan didelių pinigų. Tai belgų variantas kaip ir jie toliau bandė kalbėti klubas ir su mano agentu, bet sako, labai sunku kalbėti su jūsų šefu, su jūsų vadovybe ir nepavyko susitarti. Dėl Austrijos taip pat buvo, o ta suma, žinokit, nu, labai labai sunku pasakyti, bet tai dienai gal buvo kažkas tokia apie 200-300 tūkstančių eurų. Tai iš tikrųjų tai dienai, tais laikais buvo, nu, manau, kaip Lietuvos jaunam vaikinui išpirkti gana didelę sumą. Nežinau, pykote, liūdėjote, kad nepavyko išvykti, ar vis dėlto tiesiog susitaikyti ir priėmėte tai kaip, nežinau, tokį futbolo dalį kažkokią tai? Ja, nu, aišku, buvo ir to pykčio, tas tobulėjimas, aišku, galbūt dar kitaip įvykęs, bet ir tas FBK Kaunas nebuvo blogiausias variantas, bet kaip matom, susiklostė viskas ateityje, viskas įvyko ne taip, kaip norėjosi ir aišku, buvo ir liūdna, buvo visokių minčių, bet žinot, jau laiko nebetsuksi, jau viskas praeitį, kaip sakau, liko. Kalbant apie legionieriaus karjerą, trumpai žaidėte Danijoje, kaip suprantu, ten antra lyga buvo, persikelėte į Odensės miestą, ką geriausiai prisimenate iš to tarpsnio? Nu, ką aš galiu prisiminti, labai ką prisimenu, tai puikų žmonės iš tikrųjų, geri žmonės ir gatvėje atpažindavo iš tikrųjų, ir rungtynės ateidavo jiems, rungtynės buvo didelė šventė ir kažkaip atpažindavo mus. Ir labai, labai mylėjo futbolą, o pats lygis tuo metu, kai aš buvau, iš tikrųjų gana neblogas buvo, tenais gana fizinės jėgos daug buvo ir technikos, bet buvo, kaip sakau, ne aukščiausia lyga, norėjosi kilti iš to žemesnės, kadangi mes turėjom tam galimybę pakilti, bet paskui kaip ir klubas kaip ir pakilo, bet su finansais buvo problemų, tai neteko kaip ir pasilikti jame, ieškoti kitų variantų, bet su tais variantais kaip ir turėjau tokią agentą, bet tas agentas, kaip sakau, ne iki galo savo darbą tam tikrose vietose padarė ir tekos. Ir aš kiek pastebėjau, tai tas klubas jau kitais metais jum išvykus ir baigė egzistavimą savo, nors šiaip Danijoje, kalbant apie Daniją, tai ten yra gan mažai tokių klubų, kurie egzistuoja, tai vos keletą metų, bet jūs, kaip suprantu, iš karto ten atvykęs, tai turbūt to nepajautėte, kad gal čia toks gali būti laikinas toks klubas bent jau toj situacijoje. Nu, matot, tam mieste Odensė dar buvo aukščiausio lygoje OB klubas, iš tikrųjų labai stiprus ir iš tikrųjų eidavo šiužių dukterinę komandą, žais dublerinę komandą. Ta prasme, man toks kaip galėjo darbų tramplynas iš jų kažkur pas juos galbūt papulti. Bet su finansais atvykus, su ten apgyvendinimu, su maitinimu, su transportu, jokių problemų nebuvo, viskas judėjo iš tikrųjų į priekį. Bet kaip patys Danai pasakė, kad vienam miestui yra per daug dviejų komandų, nėra tokio didelio privataus sektoriaus, tai visi kaip ir pinigai plaukia į OBES klubą, o ne FC Fiuna.
Šiaip taip ar tas. Ne, tu klausk, aš ten prie kito. Aš tiesiog, man tiesiog smalsu, tarkim, kiek tais laikais, nežinau, Danijos antra lyga galėjo pasiūlyti finansiškai geresnės sąlygas, negu, tarkim, kažkuris galbūt A lygos klubas. Nes man spėčiau, kad galbūt buvo tos įsidomėjimų ir iš A lygos komandų po 12 metais. Nu, įsidomėjimas iš tikrųjų buvo, galima sakyti, iš visų klubų buvo susidomėjimas, bet kažkaip ne tie pinigai gal sužda, aišku, finansai tikrai buvo geresni, visa kita, plus vienas išvykau, tas vėl viskas mainėsi, vėl viskas keitėsi, bet norėjau pabandyti, norėjau kaip, man labai kažkaip patiko pati Skandinavija, pats tas lygis, tas futbolas, kaip sakau, tai norėjęs labai pabandyti tenais ir bet kaip susiklostė viskas ne taip, kaip norėjęs iš. Šiaip per tą laiką pavyko, nežinau, kažkaip galbūt kalbos pramokti ar kažko tokio, šiaip tą kultūrą visą perprasti per tą laiką, kiek ten praleidot. Nu, ta kalba iš tikrųjų tokia, kaip sakau, kaip paukščių man truputį kalba, tokia gana sunkoka iš tikrųjų ta kalba, bet, žinot, žaidėjai ten puikiai angliškai kalbėjo, tai štabas ten jau puikiai angliškai kalbėjo, plus labai didelė lietuvių bendruomenė, plus netoli Kopenhaga buvo, tai daug draugų iš tikrųjų, daug studentų, tai tokie kaip ir susitikimai Lietuvos bendruomenės vykdavo, tai kiekvienas savaitgalis, kaip sakau, tikrai būdavo susitikimai, kažkokios išvykos tais pačiais lietuviais, tai tikrai neteko liūdėti ir jautėsi, ta prasme, kad gana ir kitos kaip ir Lietuvos esi. Po Danijos sugrįžote į Lietuvą, bet sugrįžote į FBK Kauną, bet tuo metu FBK Kaunas žaidė berods Kauno apskrities futbolo federacijos pirmenybėse, tai ten sugrįžote taip trumpam dėl sentimentų palaikyti formą? Ne, sugrįžau ne dėl to, aišku, sentimentai visa kita, bet grįžau dėl to, kadangi nebuvo tam tikri dokumentai sutvarkyti iš agento pusės ir klubo pusės, įvyko tam tikri ten kažkokie, nežinau, pykčiai, dar kažkas pats agentas pyko ten kažko ant ponės, ant klubo ir tam tikri dokumentai negrįžo tuo laiku, kai reikėjo registruoti žaidėjus ir turėjau tuos 3 mėnesiukus, kaip sakau, atidaviau save Kaunui ir paskui turėjau laukti vėl naują sezoną, tai kaip sakau, tuos 3-4 mėnesius iš tikrųjų savo vienų gražiausių metų praradau. O tai ar tai buvo kažkoks, nežinau, ar tai buvo kažkoks galbūt pasiekti susitarimai su Lietuvos klubais, kuriems sutrukdė tas dokumentų nesutvarkymas, ar tiesiog šiaip neleido tiesiog tęsti jokių veiksmų į priekį? Kaip ir klubai norėtų, ne vienas klubas iš tikrųjų skambino ir tarėmės ir visa kita, bet dokumentai kažkur buvo gana stipriai užstrigę ir aš tos konkrečiai situacijos, žinokit, nepamenu, bet agentas pasakė, kad trūksa tam tikrų dokumentų, klubas neišduoda, jisai paskui kalbė su klubu, klubas sako, agentas kažkur kažką neto padaręs, nu ir va toksai gavosi, kad į tokią dėžutę buvau užspaustas ir neturėjau kito pasirinkimo tuo metu. Ir kiek, nežinau, buvo pačiam sunku, lengva perėti tą jau, vadinkim, labiau tokį mėgėjišką lygmenį, kur čia žaidžia mėgėjai, kuriems tai nėra pagrindinis užsiėmimas, tai kaip sekėsi tenai, galbūt, kiek save saugodavo žaisdamas, kiek būdavo tie tokie dalykai? Nu, aš kažkaip jau nuo vaikystės niekad nemėgau savęs labai saugot, gal dabar kažkaip truputuką pasisaugau amžius visą kitą, bet iš tikrųjų kiekvienas rungtynės eidavau kaip į šventę, eidavau kaip į paskutinės rungtynės, laik norėdavau jį laimėti, padėti tam klubui, padėti tiems patiems fanams ir iš tikrųjų, nu aišku, lygis ne tas buvo, bet vis dėlto buvo futbolas ir tą formą teko palaikyti su jais. Aš kažkaip gal prašoksiu tą atkarpą Šiauliuose, persikelsiu į Žalgirį ir gerai pamenu tas rungtynės Klaipėdoj su Granitu, kai žaidėte, bet po to į vartus stojote vietoj berods Aivaras Bražinskas raudono kortelę gavo. Tai čia, kaip suprantu, buvo toks gal pirmas ir vienintelis atvejis jūsų karjeroje, bet kodėl būtent jūs tada stojote į vartus dėl ūgio, ar turėjote gal patirties kažkokios tai vartų sargo pozicijoje? Nu, kad Aivaras tada išėjo, gavo tą raudoną kortelę, treneris Zubas šaukė Frida į vartus, nu, treneris Ramoška dar buvo vartininkų treneris į vartus. Nežinau, gal dėl ūgio, kad, nežinau, gal ant tų standartų tas kamuolys galėjau susirinkti, bet nebuvo ten daug tų didelių kažkokių momentų. Kelis kartus įsivaliau, kelis kartus tą kamuolį pagavau su tom vartininkų piršnėm, aišku, buvo keista, bet to pačiu ir linksma, tai va taip, iš tikrųjų prisimenu tą momentą ir gana smagu buvo. Paminėjote trenerį Ramošką, su kuriuo tikrai susidūrėte berods net 3 komandose, FBK Kaunas, Žalgiris ir Hegelman, tai ar čia turbūt yra toks gal jūsų vienas iš tokių artimiausių strategų, su kuriais palaikote taip ryšį per savo karjerą?
Kažkaip, žinot, kaip treneris Ramoška irgi išvyko į Žalgirį, kažkaip labai džiaugiausi iš tikrųjų, paskui man teko atvykti, vėl sutikau tą pažįstamą veidą, bet žinot, aš kaip Kaune buvau, treneris Ramoška irgi buvo, bet aš buvau jaunas. To bendravimo gal tokio didelio nebuvo, žinot, ten žiūrėdavai save, klausydavai tik tais visų. O paskui kažkaip taip susidūrė, kad nu, Kaunas Žalgiris ir grįžome į Helman Litauen ir vėl tęsėm tą bendradarbiavimą, tai kažkaip gana šilti santykiai tikrai ir viskas yra tvarkoje. Apskritai, kad vykote į Žalgirį 2014 metais, aišku, jūsų tėtis legendinis Žalgirio žaidėjas, buvo pačiam kažkoks toks papildomas, kad va čia galbūt kažkiek seka tėčia pėdom, kad pagaliau va, turi šansą sužaisti Žalgirio komandą galbūt, irgi buvo tas toks papildomas dalykas? Tai buvo tas papildomas dalykas, žinoma, kaip sakau, mūsų flagmanas Žalgiris, mūsų geriausia komanda anų laikų, kaip sakau, ir dabar, manau, viena stipriausių komandų Lietuvoje visą kitą, bet aišku, buvo ir tų pasiūlymų dar kitur išvykti, bet kažkaip tas Žalgiris pasiūlė tikrai geras sąlygas ir plus tas vardas ir tas noras tenais vykti, žaisti, tikrai sužaidė pirmoje vietoje. O kas paskatino po to persikelti į Utenį be to, kad turbūt reikėjo tos žaidybinės praktikos ar buvo kažkokie kiti motyvai? Vienintelis buvo, norėjau žaisti, aš kaip sakau, nes pirmą sezoną iš tikrųjų buvo didžiulė konkurencija, paskui turėjau problemų truputį su kelienu, tai negalėjau kažkaip taip įsivažiuoti į pilną formą, į pilną ritmą ir kažkur mane truputuką stabdė ir paskui pats pasiprašiau po pirmoje sezono po stovyklos, man rodos, iš Kipro, kai skridom, trenerį Dambrauską pasiprašiau, kad būčiau paskolintas kažkaip ir įvyko taip tas paskolinimas. Ir kaip? Galbūt kai Mindaugas Čiapas kvietėsi jūs į Uteną, nežinau, galbūt ir kvietėsi, kad ne tik, tarkim, padėti aikštėje, bet jau kai buvo čia tiek patyrę žaidėjas, galbūt ir padėti už aikštės ribų šiek tiek, nežinau, vis tiek, tai buvo A lygos debiutantai, tuo metu tenis galbūt ir tos patirties norėjusi būtent treneriui. Nu, taip, manęs Mindaugas Čiapas ir trenis Džiaukštas buvo iš tikrųjų, keli skambučiai buvo atlikti internetu, tai labai iš tikrųjų jie manęs norėjo, labai didelį stomėjimą rodė, kaip sakant, ir patyręs, ir matęs to futbolo, tai kažkaip labai, labai noriai mane žiūrėjo, aš iš tikrųjų važiavau jiems padėti ir manau tikrai gana neblogai sekėsi, ne tik aikštėje, bet ir už aikštės ribų, kaip sakot, buvau vienas vyresnių žaidėjų, tai ir tokią pravardę turėjau, mane ten kaip ir treneris Čiapas tėvas davė pravardę, paskui žiūriu ir komandos draugai tėvų vadina, dabar dar turiu kelis draugus iš Utenio, vat Zagurskas yra dar, irgi Zagurskas būna kartais perdama reikalauja, tai tėvai, tai tokie dar atsiminimai likę, kaip sakau. O pats, kai rungtyniaujate, ar dabar jaunesniems žaidėjams dažnai duodate nurodymus ar kartais velnių dėl kažkokio prasčiau sužaisto epizodo? Tai visko būna, bet stengiasi, aišku, treniruotės metu stengiasi tik patarimus, iš tikrųjų, aišku, būna ir tas balsas pakeltas, nes vis tiek reikia vadovauti, treneris reikalauja to vadovavimo, bet stengiasi tą tokį viduriuką išlaikyti, duoti patarimus, aišku, ir kur reikia, kaip sakau, duoti ir trupti Vilnių. Bet apskritai man irgi įdomu, kad vis tiek kalbėjome apie tai, kad FBK Kauno Rūbinė, tai dar būdamas labai jaunas, dar pas klausėt kitų vyresnių žaidėjų patarimų. Dabar jau šiek tiek karjeras, aišku, persverti į antrą pusę, nežinau, kada jūsų paties, man jau buvo tas jūsų karjeros lūžis, kada jau pas pajutėt, kad va, dabar jau aš esu tas, kuris turi patarti, ne tas, kuris turi, sakykime, prašyti patarimų. Ar tai buvo kažkam klube, galbūt aš tiesiog atėjęs toks supratimas? Nežinau, žinot, galbūt tas, kaip pasakytas klubas, aš manau, galbūt buvo Šiauliai tas toksai, kad atvažiavau trupti vyresnis, berods man buvo 24, 25, ne, 23 metai, 24 metai, jo į Šiaulius kaip atvykau ir toks va jautėsi, kad ir iš tų žaidėjų jaunesnių, dar pats iš tikrųjų jaunas buvau, bet ta pagarba jautėsi kažkaip ir tas vadovavimas iš manęs toksai ėjo ir treneriam, ir žaidėjam įtiko, patiko ir jautė tą pagarbą ir kažkaip kapitonų paskyrė tą pirmąjį sezoną ir jautėsi visas tas dalykas kažkaip iš komandos palaikymas ir jaučiau pats, kad galiu duoti komandai daugiau negu tik aikštėje. Aš jau vadinkim tos lyderės savybės jūsų paties manimu, iš kur gali ateiti labiausiai, ar prieš darbą, tai yra iš šeimos ir kažkur dar galbūt? Nežinau lyderės savybės, manau iš šeimos manau pusės labiau. Mano tėvukas, kaip sakau, tėvas irgi toks kaip ir lyderis, stengdavosi būti visą kitą, tai tokių savybių kaip ir iš jo matau,
esu paveldėjęs. O kalbant dar apie kai kuriuos tokius atskirus klubus, kaip Dainava, Atlantas, Kauno Žalgiris buvo, ar Kauno Žalgiris, kuris tuo metu tokį išgyveno pokyčių laikotarpį, iš spyrio pasikeitė į Kauno Žalgirį, ar pats kaip pajautėte tą visą pokytį, tą visą evoliuciją Kauno ekipos? Matot, kai atvykau po Utenio į Kauno ekipą, tai kažkaip, nu, viskas dar po truputuką ten viskas vyko, po mažą žingsnelį, visą kitą, bandė jie ten persiorientuoti iš to vadinamo spyrio į Kauno Žalgirį, bet ten dar daug visokių niuansų buvo, žinot, ir su finansais buvo problemų, ir tikrai buvo gana didelių problemų, teko ir to pačio atlyginimo laukčio, ne paslaptis, tai, bet dabar žiūrint šiai dienai į tą klubą, tai iš tikrųjų yra smagu matyti, kad klubas auga ir Lietuvai, manau, nuo to tik dar geriau yra mūsų lygai ir pačiai Lietuvos visai bendruomeniai. O kalbant dabar truputėlį apie Atlantą, pastaruoju metu Vacys Lekevičius tikrai gal skaitėt, ne, buvo tokių ten jo pasisakymų, citatų bendrai apie dabartinę Atlanto situaciją, tai kokį jūs jį prisiminate, kaip sekėsi su juo bendrauti tais laikais? Nežinau, labai iš tikrųjų geras vyras, kaip čia pasakyti, geras vyras, visi pokalbiai vykdavo gerai, nežinau, tas ir rankos paspaudimas, ir per kuprą duodavo, jis labai mėgėjęs, toksai buvo, toksai, žinot, tvirtas vyras, tai, bet kažkaip aišku, iš dalies liūdna, kad klubas irgi kaip ir nyksta, išnyksta, bet pats žmogus iš tikrųjų daug dėjo į tą klubą, daug ir finansinės pusės, ir daug jėgų iš tikrųjų, ieško ir pačių rėmėjai, bet nu, nesusiklostė taip, kaip norėjo, bet iš tikrųjų visa širdimi jisai buvo už Atlantą ir manau, lyg šiol yra visa širdimi. Kol kas jūsų pastarasis mačas Europos turnyruose buvo su Kairat klubu, kiek pamenu, būtent svečiuose su Aršavinu neteko susidurti, bet Klaipėdoje teko žaisti būtent prieš šį žaidėją, kurį turbūt teko matyti per televizorių Arsenalo rungtynę stebint. Tai kokie prisiminimai buvo būtent iš tų dviejų rungtynių? Pirmas rungtynės, aišku, tas rezultatas toksai buvo gana didelis. Ten išėjau gal antrą kėlinį 20 minučių, bet aišku, lygis jautis, bet grįžus į Lietuvą kažkaip, nu, kalbėjom ir su komandos draugais, ir su pačiu klubu, kad turim sužaisti dar geriau ir pasiekti iš tikrųjų tą teigiamą rezultatą. Tai kažkaip, aišku, buvo Aršavinas, buvo tikrai gerų ten žaidėjų, puikių žaidėjų, labai greitų. Aišku, labai buvo mažai laiko persiorientuoti tą kitą lygį, bet manau, tos rungtynės iš tikrųjų pavyko visam klubui ir asmeniškai ir iš tikrųjų davė daug, daug naudos. Dar jeigu šiek tiek trumpai grįžtant trumpai į tą Kauno etapą, tai nežinau, teko žaisti legendiniam Darius Gerėno stadione su dviem skirtingom komandom, tai atstovaujant BK Kauno ir Kauno Žalgiriui. Jums pačiam, su kuria komanda buvo maloniau žaisti šitam stadione? Ar buvo kažkoks skirtingas jūs, nežinau? Tai žinoma, kad su BK Kauno čia, žinot. Vien kokius fanus turėjom, kaip sakau, kiek žmonių rinkdavosi į tas pačias rungtynės su ekranus, Vilniaus Vietra, FC Vilnium, nu, malonu būdavo tiesiog, šiurpuliukai eidavo su Kauno Žalgiriu ir tų pačių žmonių susirinkimas į rungtynės gana stipriai mažas buvo, tai čia nesulyginami dalykai, kaip sakau. Taip pat persikėlėte į Panevėžį, tenai susidūrėte su Rafaeliu Ledesma po labai ilgos pertraukos. Koks jis jau tada jums pasirodė po, aš nežinau, maždaug po, gal susitiko turbūt po dešimtmečio, maždaug, jei nedaugiau? Jo, čia tų metų daug prabėgo, iš tikrųjų galbūt apie 90 metų. Nežinau, Rafa toks pat linksmas vyrukas išlikęs, kaip sakau, tik nu, truputį vyresnis. Ant svoriukas gal jautėsi kažkiek visą kitą, bet ta technika, tas aikštės matymas pasi, aišku, greičiai sumažėjo visą kitą, bet manau, tas pat futbolo mąstymas ir tas jo davimas komandai aikštėje, tai tiesiog, nu, iš tikrųjų buvo gerų momentų ir gera buvo su jo vėl susitikti ir pabūti kartu komandos draugai. O komfortiškai jautėtės Panevėžio komandoje, kuri kaip tik tuo metu pakilo į
į aukščiausią lygą, ten kiek pamenu, sezono pradžia buvo nekokia, bet po to įsibėgėjot ir nu, taip galima sakyti, tikrai gan vykęs tas sezonas gavos, bet kaip buvo iš vidaus? Viskas tvarkoje buvo, iš tikrųjų buvo gana daug ir tų patyrusių žaidėjų, ir to jaunimo buvo, ir pats trenerių štabas, ir visa kita, kažkaip tikrai jaučiausi gerai, plus dauguma žaidėjų buvo pažįstami, su kai kuriais buvo žaista keliose klubuose, tai nebuvo ten kažkokio spaudimo ar dar kažko, tikrai jaučiausi gerai ir su komanda, manau, atlikom neblogą darbą antroji sezono pusėje. Šiaip apskritai pačiam ne kartą teko, vadinkim, net ir sezono metu keisti komandą, tarkim, iš Kauno Žalgirio berods į Alytaus Dainavą kėlėtės, tada buvo Atlantas, tada vėl berods į Panevėžį. Nežinau, tie perėjimai iš A lygos į pirmą lygą, šiaip labai jautėsi tas lygis skirtumas tarp A lygos komandų ir, vadinkim, stipresnių pirmos lygos komandos perėjimas pas labai būdavo toks jaučiamas lygio prasme. Ne, jaučiamas aišku, jis tai būdavo, tikrai jaučiamas būdavo, bet kaip sakau, stengdavys atiduoti visą save, bet taip susiklostė, kad kažkaip tose klubuose, kur papuldau, tai su finansais problemos, tai dar kažkas, bet pirmoji vietoje būdavo finansai, nežinau, kažkaip nesisekdavo su tais finansais, tai žinot, o gyventi reikia šeimyną, visą kitą, tai turėdavai palikti, nori, nenori tos klubus. O kai persikėlėte praėjusiais metais į Kauno Hegelmann, ten sužaidėte pirmą sezoną, tai turbūt tas ir turėjot gal daugiausiai įtakos, kad būtent ta komanda yra iš Kauno, būtent. Ar turėjote tuo metu kažkokių pasiūlymų žaisti toj vienoj iš šešių A lygos komandų tuo metu? Buvo keli pokalbiai, bet ten, žinot, to konkretumo kažkaip labai didelio nebuvo, tai ir pats ir šeimynai buvo pasakęs, kad jeigu grįšim, tai grįšim į Kauną, kažkaip jau tos klajonės turi baigtis vieną dieną, tai kažkaip gavau pasiūlymas su vadovybė, sukalbėjom, viskas tiko, patiko tą viziją ir žygiuojam toliau, kaip sakau, su to klubu. O kuo jis jau spėjo pasikeisti, na, nepaisant to, kad pakilo į aukščiausią lygą, bet kuo iš vidaus jis pasikeitė būtent nuo tada, kai jūs atvykote ir ką dabar matote? Gal ir žinoma, atmetus ten komandą, štabą, kas būtent klube jau spėjo pasikeisti per tą laiką? Ne, tai aš manau, nuo pirmos lygos lyginant su aukščiausią lygą, tai pats profesionalumas, aišku, pasikeitė. Pirmoji lygoje čia nepaslaptis, kad dauguma žaidėjai pas mus dirbo ir vakarais treniravosi ir žaisdavo. Tai pirmoji pusė tas profesionalumas, manau, didžiausia dalis yra. Tos sąlygos suteiktos, aišku, ir pirmoji lygoje buvo geras, ir maniežą turėjome, ir akademijos aikštelė, tai dabar tą patį turime. Tai manau, viskas kaip ir tvarkoja, tik pats profesionalumas ir pats dėmesys pačiai komandai yra šiuo metu ir pačiam klubui didesnis negu buvo. Aš tokią gal pateiksiu savo savotišką paralelę. Jūsų tėvas įsiminė irgi tokiais labai gražiais įvarčiais iš toli, gal net iš tos senesnės kartos turbūt ir gražiausius įvarčius taip stabiliai muždavo tolimais smūgiais, bet Hegelmann komandoje taip pat, mano nuomonė, tokį vieną žaidėją turit, Aurimą Raginį, tai ar jisai taip išauna tik per varžybas ir per kažkokius kitus pasižaidimus taip sukuria, nes taip ir net ir Teremas Mofi praeitais metais, kai jo Instagramo paskyroj paklausė, koks futbolininkas turi geriausią kairę koją Lietuvoje, tai jis ir pažymėjo būtent Aurimą, su kurio, nu, žinoma, žaidė Kauno Žalgirį, bet na, toks vis tiek gan toks įdomus komplimentas iš tikrųjų. Tai kokį jūs jį taip pat prisimenat? Apie Aurimą kalbant, jo? Taip. Nu, ta kairę koją aš galiu irgi patvirtinti, kad manau, viena geriausia Lietuvoje iš tikrųjų. Kaip sakau, lengva bomba turi iš savo kairės kojos, tai mėgėja smūgiuoti ir per treniruotės dabar, kai vykstam, tai žinokit, tik turi progą smūgis, nuo tos dešinės metas ant kairės ir jau žinoma, jeigu duosi laisvės jam iš tikrųjų, tai dažniausiai tie smūgiai pasibaigė gana gražiais, kaip žinom, ir gražiausiais įvarčiai. Ir šiaip dabar komandoje yra nemažai iš Kauno futbolininkų, jūs, Raginis, Upstas, Plūkas, iš Kėdainių nemažai. Ar jaučiasi jau toks gal truputėlį tas, tokio, kaip čia pasakyti, tokio būtent Kauno rajono ar Kauno toks didėjantis komandos identitetas, taip
per būtent 2020 ir 2021 metus? Nu, jaučiasi iš tikrųjų ir anais metais, kaip atvykau daug tų kauniečių, iš tikrųjų labai, labai smagu yra, kai iš tavo miesto yra labai tų vaikinų, tų daugiau, jų vis daugėja iš tikrųjų, noris tą, kaip sakau, ir patį jaunimą įtraukti, tuos kauniečius, jaunus vyrukus ir, kaip sakau, atvyko tie kėdainių žaidėjai, jie puikiai pritapo ir mes, kaip sakau, nu, Kaunas kėdainiai, žinot, šitas 400 km, tai mes tokia viena didelė, kaip sakau, bendruomenė, tai iš tikrųjų jaučiasi tas toksai buvo mūsų. O apie praėjusius metus kalbant, labai buvot nusivylę, kad nepavyko iškovoti pirmos vietos. Na, vis tiek Kėdainių Nevėžiui berods pralaimėjote abies tarpusavio rungtynes, bet ar kaip, ar labai tą tokį dalyką priėmėte, ar galvojate, kad visgi gal ir galėjote jūs būtent užsikabinti pirmos lygos auksą? Ne, tai žinoma, žinokit, liūdna buvo, iš tikrųjų, stipriai liūdna buvo, kaip sakau, tų antrų rungtynių dar negalėjau žaisti prieš Kėdainių Nevėžį dėl kortelių, tai iš tikrųjų norėjęs komandai padėti, bet negalėjau padėti ir labai, labai gaila buvo. Ir iki pat paskutinių rungtynių, kaip sakau, jiems su tą mintim, kad galim užsikabinti tą aukščiausią vietą, tą aukso medalį. Kai kur varžovai iš tikrųjų padėjo, kai kurios komandos nustebino, tai gyvenom, kaip sakau, iki paskutinės tos sekundės laukimo, bet kaip matom, nesulaukėm didelių švenčių iš kitų komandų. Tai va. Aš irgi šaltiniai vieni informavo iš praėjusių metų, kad buvęs jau klubo vartininkas Nemanja Bielanas buvo per rungtynes tokia situacija, kad linijos teisėja buvo mergina, ir jis jai sakydavo mažiukai kažką tenai, nu, kad ar suklydai, ar kažką panašaus, ir ar pamenėte tą, ir kaip apskritai vyko komunikacija su šiuo tokiu, kaip čia sakyt, charizmatišku serbu, kuris jau lietuviškai gerai moka. Nu, serbas mūsų, žinokit, linksmas vyrukas, puikiai lietuviškai kalba, kaip sakau, savas žmogus, savas vyras, tai jisai mėgdavo tokių, kaip sakau, bairiukų, įlieti ir per treniruotės, ir per rungtynės. Ir tą momentą aš atsimenu, kad mažiukė ten kažką pasakė, teisėja kažkaip pažiūrėjo, bet ten nebuvo ten kažkokio, žinot, tenais. Toliau nedirbo savo darbą ir viskas, bet jisai tokiu, kaip sakau, pokštų skeldavo. Ir mumis kartais mažiukai vadindavo, tai mažulį, tai va taip. Tai jis toks linksmas vyrukas iš tikrųjų jisai yra. Jo, apskritai dabar tada irgi jau dabar žaidžiat Kaune. Teko apkeliauti tikrai nemažai Lietuvos klubų, turbūt pagyventi daugumoje skirtingų miestų, tai turbūt kiek galbūt tos klajonės, nežinau, išvargino, nežinau, klajonės gal čia pristipriai pasakyta, bet tiesiog tos visos kelionės po Lietuvą gyvenimas kitose miestuose, kiek galbūt jau tiesiog norėjusi grįžti ir apsistoti būtent Kaune, galbūt tame gimtajame, tame jūsų mieste, kuriame grįžo dar būdamas jaunas. Ne, tai aišku, išvargino, ypač šeimyną išvargino, žinot, ir tos dukros darželių keitimas, ir žmona tai įsidarbindavo, jau tas darbas čia vykdavo tam pačiam Kaune ar kažkur kita mieste, ir vėl mes turim persikelti, ir vėl tas galimybės, vėl kitos, vėl sunkiau. Aišku, išvargino, bet nu, nežinau, keičiau tos klubus, bet iš tikrųjų kiekvienas klubas davė savo ir tos patirties įgavai, bet nesusiklosi, taip, aišku, norės tam klube galbūt pabūti ir ilgesnį tarpą, bet, kaip sakau, kažkur mane lydėdavo tokia truputį ir nesėkmė, ypač iš tų klubų finansinės pusės, tai nori, nenori tekdavo keisti juos. O dabar kalbant apie šio sezono Hegelman klubo realijas, kokį įspūdį jums kol kas palieka naujasis komandos strategas Andrius Skerla, kuo galbūt kažkuo, gal ar skiriasi jo treniruočių metodika, darbas nuo kitų ankstesnių trenerių? Tai žinot, kiekvieną trenerio, manau, darbas skiriasi, bet, kaip sakau, šis treneris labai komunikabilus, labai toks jaunatviškas, pozityvus labai, iš tikrųjų bendraujantis, teikiantis naujovės, prie kurių, aišku, reikia priprasti, bet, manau, žingsnis po žingsnio mes judam į priekį, daug reikalavimų, visa kita, bet nuo tų reikalavimų, nuo to spaudimo mes tik taip patys tobulėjom. Ir iš tikrųjų, manau, šis pasirinkimas klubui tikrai yra labai geras. Mhm. O kalbant dar taip truputėlį, vis tiek pasižiūrite, kaip kitos komandos komplektuojasi, ar dar žinoma taip anksti
kalbėti, bet turbūt tam pirmam sezone turbūt toks pagrindinis tikslas turbūt būtų gal ne tai, kad jau įsitvirtinti lygoje, bet bent jau dėl tų vidurinių pozicijų pakovoti, nes bent jau komanda taip komplektuojas, tai tikrai yra gerų legionierių, dar kiek žinau, atvyks porą neblogų žinomų futbolininkų, tai kokie keliami lūkesčiai yra komandai? Nu, kaip sakant, ne tik įsitvirtinti, kaip sakau, bet ir aš iš savo pusės ir savo nuomonę šiai dienai, ką mes turime komandoje ir kokie linkme mes judame, aš manau, kad drįstu teikti, kad penketukas iš tikrųjų šiai komandai būtų geras pasiekimas ir manau, stengsimės tą dalyką įvykdyti ir visom, kaip sakau, keturiom ir papulti tą penketuką, o gal net ir dar aukščiau. Aš ypač jam prieš, nežinau, vis tiek jau tą karjerą, vis tiek jau artėja ir galbūt po truputį link pabaigos. Dar yra tas noras dar, pamanyti dar sveikiai įsivadyti savo jėgas Europoje, būti Europos varžybose, tarkim, patėti to ir pirmą ketvirtą lygą ir tada dar startuoti Europos varžybose. Žinoma, kad norisi, kaip sakau, dar tų jėgų yra iš tikrųjų, dar gana gerai jaučiuosi, tų traumelių labai nesu turėjęs, visų, kaip sakau. Ir tą Europą būtų smagu pasiekti, ne šiais metais, tai galbūt kitais metais, bet viską, manau, parodys laikas ir viskas. Šiaip, aišku, taip, Karoli. Tai ne, tu klausk, aš po to perėsiu. Gerai, aš tiesiog norėjau apie dar praeitų metų sezoną, kai jums teko ne tik žaisti, bet ir dalyvauti šiokio tokio dokumentinio filmo, kuriame pačiam. Tai nežinau, kaip pats priėmė tą naujieną ir kiek galbūt pačiam patiko tas produktas, kurį pamatėte po sezono. Produktas iš tikrųjų buvo labai, labai, labai geras, labai vykęs ir tie patys interviu ir pats filmavimas, aišku, mūsų filmavimo grupė lydėdavo kiekvienoje treniruotėje, kiekvienas rungtynės, kaip sakau, ar tas pačias parduotuvės eidoma apsipirti po rungtynių, ten kažką užkasti, visur jie mus lydėjo, tas mikrofonas, kaip sakau, kabindavo, interviu imdavo, labai didelį darbą darė ta grupė iš tikrųjų ir, kaip sakau, galima tik paspausti jiems rankas už tokį gražų iš tikrųjų filmą. Skritai, man dar buvo įdomu, buvo epizodas, kai kūrybinė grupė netgi lankėsi Austrijoje pas jūsų tėvą, jeigu nesuklysiu, ir kai pamatėte, kaip tėdis apie jūsų atsiliepė, nežinau, kažkaip buvo toks emocingėsis momentas, ar galbūt žinojote, kad jie tenai vyksta ir nebuvo kažkokios staigmenos? Nu, kažkaip ne Austrijoje buvo, o buvo čia sodybo juk merkė. Ai, taip, okei. Okay. Kažkaip manęs ten vienas iš tų filmavimo grupės narių paprašė paskambinti tėvukui, ar galėtų pasimatyti. Aš kažkaip paskambinau, sakau, norėtų tai pafilmuoti, sako. Labai norėčiau su mėl noru, bet turiu išvykti, sako, pirmadienį jau turiu būti Hamburge su savo draugė žmona, kaip čia pasakyti. Tai sako, nu, nepavyks, labai gaila. Ir paskui, kai pamačiau tą interviu, kažkada įdėtą, žiūriu. Tai kaip ir jį pakalbino, kaip ir nuvažiavo iki jo, kaip ir jisai neišvažiavo, tai iš tikrųjų buvo didelis nustebimas ir tas interviu iš tikrųjų patiko ir visą teisybę, manau, jisai pasakė kaip tenais, kaip viskas vyko mūsų gyvenime. Apskritai tos kameros visos sezono metu nebuvo kažkurio momento, galbūt ar iš tiek pradeda erzinti, ar taip po kokio pralaimėjimo skudus, ar panašiais momentais nebuvo, kad tiesiog sakytumėte, kad na, eikit iš šono, šiek tiek duokit pabūti vieniems. Nu, kartais norėdavosi, žinot, po tų prastesnių rungtynių, ten, kai rūbiniai eidavo, jie ten pafilmuot, norėdavo dar kažką, norėdavosi, aišku, užsirakintas durys ir pabūti vienai komandai, pabūti su treneriais, kažką pasikalbėti ar patylėti, bet tokia jų, kaip sakau, mūsų dalė tą sezoną buvo ir ta grupė mus, kaip sakau, visur lydėjo ir iki pačio sezono finišo. Dar gal šiek tiek taip irgi įdomu paklausti, iš tikrųjų gan mažai yra klubų pasaulyje, kur klubo pavadinime yra arba žmogaus vardas ar pavardė. Šiuo atveju yra Antono Hegelmano pavardė, anksčiau buvo pas mus ir nuo Romo Marcinkevičiaus Mažeikių Romar, yra Levadija Estijoje, nuo Levados berods ten komandos tas savininkas, taip, nu, jo pavardė buvo tokia. Ar labai Antonas Hegelmanas, kaip čia pasakyt, dažnai ateina į komandos rungtynės rūbinę, jis pastoviai būna su komanda, ar taip, sakykim, labiau užsiima tais tokiais gal labiau finansiniais klausimais? Koks yra komandos santykis su juo? Nu, matot, kaip jisai čia yra nekartą pasakęs, tai labai prietaringas yra iš tikrųjų tas rungtynės. Ne tai, kad nemėgsta, bet tais prietarais kažkaip tiki ir kažkuriuose rungtynėse ir seniau sakė, dar buvo šitas klubas, kai žemesnėse lygose žaidė, kažkada atvykdavo ir vis komanda pralaimė ir jam kažkaip sako, va, atvykau, vėl pralaimėjo, tai sako,
nu, nepatinka man tie dalykai, tai kažkaip jisai labiau tos live visus stebėdavo rungtynės mūsų per internetą. Ir buvo pasirodęs vieną kartą prieš rungtynės, prieš Kėdainių Nevėžį, kaip tyčia pasirodė ir tas rungtynės irgi pralaimėjime, tai turbūt žmogus vėl truputį gal susinervavo, nežinau, ten jis ir gražų žodį pasakė ir visa kita, kad tikimumis ir visa kita, bet retai mes jį matydavom, bet iš tikrųjų mums pakakdavo ir mes jausdavom jo tą palaikymą iš tikrųjų iš šono ir manau, čia jo yra sprendimas ir reikia jį gerbti tiesiog. Ne, ir dar galbūt kalbant apie jūs patį, kokius būtent savo lūkesčius keliate šiame sezone, ką jūsų nuomonė turėtumėte padaryti ir pasiekti, kad baigęs sezoną tokią tvirtą varnelę uždėtumėte? Nežinau, nu ką, aš savęs kaip vis laik tikiuosi to stabilumo iš tikrųjų, tų traumų išvengti, kažkaip padėti tai komandai, visą laiką su energija, į visas rungtynės eiti ir kaip sakau, tas kiekvienas rungtynės eiti, kaip vienas treneris yra pasakęs, kaip į paskutinės, tai norėtųsi, kad ir komanda išžygiuotų į tas rungtynės kaip į paskutinės ir manau, kad nebūtų gėda sezono pabaigoje vienas kitam į akis pažiūrėtų, tik tais malonu paspausti būtų ranką ir pasidžiaugti tuo rezultatu. Vaidai, esi ten berods pabaigai paruošęs klausimus tokius. Ne, aš nežinau, čia tiesiog tokie būtų trumpi, aišku, Lietuvoje, kaip kalbėjom, teko žaisti ne vienam stadione, aplankyti nemažai stadionų, tai nežinau, jums pačiam, kur galbūt yra maloniausia žaisti, galbūt jaukiausia atmosfera stadione, kuriam Lietuvos jūsų paties akim? Paties akim, nežinau, po to Kauno galima, tą Kauną kaip ir pamirš galim, tai manau, man buvo iš tikrųjų jaukumas Dainavos, aišku, stadionas ir Šiaulių. Tuos du miestus, du stadionus išskirčiau iš tikrųjų, nes ir vienam ir kitam žmonės mylėjo tą futbolą, tikrai gana gausiai rinkdavosi ir pati tą atmosferą, iš tikrųjų, ypač kai vakarai žaidvai prie apšvietimo, ta rasa, tie žmonės, tie fanai, tai iš tikrųjų būdavo labai, labai smagu. O kokias komandas palaikote iš užsienio, ar klubą, ar kokias lygas stebite, gal dar net pasižiūrite Austrijos futbolo peripetijas vien dėl to, kad ten tėvas žaidė, dabar ir brolis rungtyniauja? Kažkaip Austrijos brolio kelias rungtynės, va, vis pasižiūriu, įmeta jis man ten savo tą linką, kaip vadinama, tai pastebiu, kaip jiems sekas, dabar aišku, jiems stovyklos pasiruošimas, nauja komanda, pas jį vėl kiti tikslai, reikia įsivažiuoti, o šiaip, nežinau, šiaip palaikau labai jau daug metų Dortmundo Borusiją, kažkaip man imponuoja jų žaidimas, pati Vokietijos Bundesliga, tai kažkaip su geltonaisiais kažkaip ilgai esu. Tai dar Karolis tiesiog grįžo prie paties brolio ir nežinau, brolis gimęs, augęs Austrijoje, nežinau, kaip, koks jo paties yra santykis galbūt su Lietuva, kiek jis pats kalba, nekalba lietuviškai, koks yra tas būtent išlikęs jo ryšys su Lietuva? Nu kaip jisai kalbėt, gana gerai kalba lietuviškai, būna kartai, žinot, bendratim šneka, tenais pasitas nukerta galūnės, kaip sakau, lietuviškas, bet šiaip jisai gana gerai šneka, aišku, vokiečių kalba pasi pirmą kalbą, tai tenais laisvai ją šneka, bet aplamais, ne tik vokiškai, ne tik angliškai, lietuviškai, bet ir norvegiškai dar šneka, ir daniškai šneka, kadangi jo mama buvus rankininkė puikiai, irgi teko jam daug kur keliauti, tai jisai toksai komunikabilus ir tas kalbas moko, o Lietuvos ryšys, tai kiek žinau iš mamos pusės jo lyg ir seneliai čionais yra, tai jisai būdavo, kad vasarą grįždavo ir su jais praleisdavo gana ilgą laiką čionais, tai tekdavo ir mums susesę susimatyti, nuvažiuoti tos pačius Druskininkus, nes jo seneliai iš Druskininkų, tai va taip pasimatyti ir pabendrauti. Tai manau dabar, kaip brolis plus tą sutartį naują pasirašė, manau, bus galimybė iš tikrųjų aplankyti ne vieną kartą ir Austrijoje. O nekalbėjote tarpusiai kažkada, kad būtų gal smagu vienam klube žaisti ar vienam prieš kitą kažkaip tai susidurti ar apskritai jisai taip pasirašė taip tą sutartį, bet jisai ar turėtų gal kažkokių minčių turbūt išsibandyti save gal tose stipriausiose Lietuvos klubuose, nes įsivaizduoju, kad na ta dabartinė komanda yra maždaug gal panašaus arba kiek silpnesnio lygio negu tos stipriausios 3-4 A lygos komandos, aš maždaug taip įsivaizduoju. Nu taip, jo komanda, kaip aš ten žiūrėjau, tą sudėtį pačią, tas
kaip jis man pats pasakojo, komanda gana iš tikrųjų stipri, keliami aukščiausi tikslai grįžti į aukščiausią lygą iš tikrųjų, nes ta komanda daugybę metų žaidė aukščiausiam lygiai ir ten finansai pas jos puikus, tikrai investuoja pats klubas į žaidėjus, o Lietuvos pasiūlymų iš tikrųjų turėjo įskelis pasiūlymas, čia nepaslaptys ir suduvota pati domėjasi, bet kažkaip jie dėl tų finansų nesutarė ir jis jį patį traukė kažkaip tą patį vakarų Europą ir prieš tai turėjo pasiūlymai, su to pačiu Kaiserslauterno dar buvo, bet ten irgi susitarimai neįvyko, bet dabar iš tikrųjų gana stiprų turi savo agentą ir jam iš tikrųjų gana puikiai sekasi ir manau čia tik laiko klausimas, jeigu viskas tvarkoja be traumą, aišku, ir save parodys iš geriausios pusės, manau tik laiko klausimas, kada jį matysime bent Austrijos aukščiausiai lygoje. Vaidai, esi ten kozirį kokį paruošęs? Ne, kažkaip šį kartą, kai sakome, vieno trumpo neturiu paruošęs, tai nežinau, tiesiog galim, turbūt nežinau, galim padėkoti Mantui už skirtą laiką. Iš tikrųjų, tikrai buvo įdomu paklausyti istorijų ir nežinau, palinkėti sėkmės ateinančiame sezone ir pasiekti, nežinau, tą top penketuką, apie kurį čia kalbėjo Mantas, arba to netgi galbūt kažką aukščiau. Tai... Taip, man tai tikrai dėkojam už pokalbį, buvo malonu ir irgi nuo savęs palinkėsiu gero sezono, be traumų ir sėkmės tiek jums, tiek komandai ir sveikatos jums ir artimiesiams. Gerai, būtinai ačiū jums labai už šį pokalbį. Malonu iš tikrųjų buvo, kad nepamirštat ir įvertinat, kaip sakau, ir judat su to futbolu į priekį mūsų lietuviškoje. Gerai, ačiū man tai ir ačiū, viso gero. Iki.